Pakilo vėjas ir viskas nafik skrenda. Karočiu, žvejyba baigėsi. Sveiki, bičiuliai, šiandien esu prie upių tėvo Nemuno ir šiandien bandysim gaudyti su dugnine. Tai vat, nežinau kaip seksis, užsimesim ir pažiūrėsim. Karts nuo karto pasirodo saulutė, tikiuosi šiandien daugiau išlis, nes nu, kelnės šlapios, sulijo, važiuojant dviračiu, tai nekas. Šiandien dar su savim turi naują kotą. Karpinis, pusiau karpinis, pusiau fiderinis, taip jau, kaip tu sakyt. 3,60 berods. Ir užmetimas. Nuo 80 gramų iki 120. Tai jau. Žinau, pasiėmiau specialiai Nemunui. Nežinau, kas čia sunos srovė, taip toliau ir panašiai. Tai vat. Ir žiūrėsim. Taip, 360. Karpinis ir fideriniai. Galiukai. Firma Larus. Tai vat, Larus firmas Skotas. Ups. Ir ką. Susidėsim ir pabandysim. Kamštinė rankena, na ir užsidėjau raudoną fiderinę galiuką. Ir bandysim su juo čia nemane dabar šiandien pagaudyti. Šiandien turiu beleko, belekai, belekiek, visako. Nežinau, bandysiu gaudyti. Taip, turiu seną pašaro likučio. Čia koks, nežinau, litras. Turiu kilogramą naujo pašaro. Turiu likučio melasos. Marcipaninės. Dasipirkau stambesnę į pašarą įdėti kukurūzą. Turiu slėkų tvirto numerio ir turiu dzikūnų. Tai nežinau, tikriausiai bandysiu gaudyti sliekas dzikas ant kablio. Ir ką, šitas į pašarą, dzikai ir sliekai ant kablio. Na, nežinau, dar turiu dar biškelį kitokių kukurūzų, braškės skonio. Tai net nežinau, gal tikriausiai čia jau bus per vėlų, nes na jau vis tiek vanduo šiek tiek atvėsęs. Na, neturėjau kažko labai įdėti čia į tą pašą, tai tiesiog nusipirkau kukurūzų. Įgėjau kažką virtis ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va. Sudėsim kukurūzą. Biški peilio gaila, bet grįžęs namo pasigalasiu. Taip. Vandens nežinau, ar čia reikės. Labai abejoju, nes labai jau tie kukurūzai tikėjo. Kukurūzai, kukurūzai, tokie. Šlapė. Kažkokį šokoladą. Visas šiukšlytės susirinkam. Taip, ir
Ką, dabar gal dar dapilsime lasius. Praskėdžiu supės vandenį. Biškį pakratam, papurtam. Biškėlį pilsim, pamaišom. Ir žiūrėsim, kad čia daugiau reikia ir mažiau. Nu, gavosi toks pašariukas. Su didesniom detalėm, va, kukurūzės. Toks visai vos sudrėkintas. Dar mes leisim jam pabrinkti. Ir per tą laiką pasiruošim meškerę. Atnaudosiu 8 gramų štai tokią šeriklėlę. Turiu ir 100 gramų, jeigu, nežinau, suravėjo, bus labai didelė. Na, čia nemanau, kad labai didelė kažkas suravė. Toks, nežinau, kaip užžutėkis, gal sakyčiau čia. Na, tai vat, ir ką. Užsidėjau aš pirmą štai tokią šeriklėlę, pas mane buvo suktukas, tai tiesiog va, pašaras išbrinko. Užsimesiu kokias, nežinau, kiek, pradžiai kokias 5 gal šeriklėlės, nusistatysiu atstumą, užsiklipsuosiu, kur mėtysiu ir ką, ir po to jau susirišiu galutinę sistemėlę, na, pradžiai gal irgi su to pačia 80 gramų šeriklą. Tiesiog, ką nėra, kažkaip labai nesistengia. 1, 2, visi trumbavo. Ir ką, kokius 5 metimukus padarysim. Pabandom užsiklipsinti šitą visą reikalą. Gaila, kad nepasiėmiu iš Vilniaus didesnės rytis. Šitos gal jau ne per daugiausia valo, vienu žodžiu. Nu ką, su kuo turi, su tuo ir žvejoj. Nu, kaip matas, šeriklą tuščia. Ir ką, ir kartuosim procesą. Štrambuojam. Labai kažkaip nesistengiu, va. Kaip kliuo, taip pakliuo. Ir šveičiam vėl. Jaučius, kad galingesnis kotas negu turėdavau. Gerai, gal pagaliau prisijaukinsiu ir Nemuną. Žiauriai norėjau pabandyti Nemune, bet neturėjau tam įrankį, tai vat tiesiog nusipirkau šitą kotą, sakau, pabandysiu. Pirma barža. Tikiuosi, jų čia labai daug nebus. Neišgaisins man čia visų žuvėliokų. Tai atpririšau šeriklėlę 8 gramų ant karabino ir suktuko, kad slankėtų pagrindiniu pintu valu. Tada suktukas, ne, dar stopikas toks, suktukas, pavadėlis kokie 8 cm. Ir kas ten dar, ant galo kabliukas.
svarbiausia, esminis dalykas. Tai va, nu ką, užsidėsiu slieko, užsidėsiu dziką su mušteka ir šveisime nevaną. Keli dzikai. Ir, o, sliekas. Ir sliekėlio. Iškėlė. Tokį su mušteka. Jeigu mažas kepsio matysi, ten kokias kojas kabinėjas, dėsi kukurūzą ir figaro. Nes, nu, žiauri nesinori, kad čia kažkokie kilbukai man kiptų, tai... Tai ir va. Kažkas tokio, nežinau, ar jums čia sufokusuoja, bet... Nu, šiaip tokia gan mažoka porcija. Dabar esminiai dalykai. Kadangi ruošiuosi čia sėdėti ilgėliau, tai reikia užsimesti antras kelnes, užsimesti vilnonės kojines ir užsimesti dar vieną papildomą džemperį kaip sluoksnį. Tai va. Jau apsivilko antras kelnes. Dar užsimėsiu. Pasikeisiu vilnoniam kojiniam. Alpinistiniam. Ir ką, sėdėsim. Ir sėdėsim. Žvejba baigėsi. Tai va, varau dabar statyti tentą. Kažkur pažemėj. Meškerės užmestas. Nu, tikiuosi, nenuneš. Turėtų greit prasišviesti. Gal. Vietos nežinau, nieko nežinau, bet tai jau pamačiau, užmečiau viskas, tie komentarų. Kas daryt permetimą, ne? Ir kukurūzas ir dzikieris nepaliesti.
paliekam. Sliekas dar gyvas. Tokie vat negražus debesis plaukia. Nieko gero, aš jau galiu pasakyti, nieko gero. Tikriausiai jau krenta lietus. Čia kol kas ramu. Bet irgi tik tikriausiai tuo ateis. Na ir va, ir vėl lyja. Matas toks nedidelis debesiukas senais už kalvos, matas jau ir šviečiasi. Tiesiog reikia ištverti. Nelabai malonus jausmas. Kai ant galvos lyja, bet ką padarysi, ne? Sėdi kokons. Karoči, nieks nekimba. Lietas lyja. Bet greičiausiai toj vat pasibaigus. Praeis debesis. Ir vėl galbūt išsišvies saulei. Jie nuvėjo praėjo tie visi debesis baisus. Bet šiandien jau taip antrą kartą. Kai lyja su tokiom, nežinau, kruopom net. Stambiom. Netikiuosi, nebegausiu jau šiandien lietaus. Ir gausiu nors vieną kibimą. Nors vieną. Nes visiškai nulis kažkoks. Labai gražus debesiukas, atrodo kaip kokia skrybelė būtų. Kepūrė. Tu atsėdžiu, nesuprantu, kodėl nekimba. Gali būti. Bet čia tik teorija. Kad žuvis kur nors į du kokias dubes pasitraukus. Čia kažkokio super kokio dipperio neturiu, užmestum pasižiūrėtum. Dar antras variantas, gali būti, kad na, vieta nežinoma, vanduo gan tamsus ir gali būti, kad čia tiesiog nėra gylio, nes čia na, nesrovė, realiai net nenešam mano tosgi šeryklos, nesrovė. Smėlio galbūt prinešta gilio nėra ir va, dar dėl to ir nekimba. Arba šiaip nekimba. Tai kad jūs išgaudėt visą žuvį.
nežinau, kas čia yra iš tikrųjų. Nį vieną kibimą per dieną. Nį vieną. Ir tai bandau, ir anai bandau, niekaip. Tiesiog, aš manau, gal kad čia nėra kažkokia dobė. Ir iš čia žuvis pasitraukus tiesiog kažkur giliau. Kad, nežinau, permetinėjai kas kokį 20-15 minučių. Ir vis tiek, jokio rezultatą. Dzikai, kaip matot, dar gyvi. Tai gal ir paliksiu. Kruopą galim pakeisti, va. Nežinau, kokią nors, va. Skanesnė. Su jauku biškį. Vat nežinau, kiek truk žvejybą, pasiruošiu tentą, hamaką. Galbūt išeis, na, šiek tiek panaktinėti. Tai va. Ai, na savo, čia tai spalvos. Šiek tiek jau sutemo. Išsitraukiu ciklopą. Permečiu dar vieną kartą. Nežinau, ne vieną kibimą. Kaip nebuvo, taip nėra. Na ką. Ruošiuosi kaip ir vakarai. Pabaiginėjau arbatą, pasitaisysiu naujos termosą. Ir ką, sėdėsim, žiūrėsim, lauksim. Lauksim kažko. Neaišku ko.
nei krimst, jokio tolko. Ką nori daryti? Nu ką, bent jau saulėlydį pamatėm. Ten dėdė irgi švartuoja savo baržą. Tenais norėjau iš pradžių apsistoti, pažvejoti, bet gerai, kad neapsistojau. Čia tikriausiai vat kažką daro, persišvartavė. Praplaukė pirmas laivas. Vėl tą patį baržą. Nesinori dar keltis. Bele kaip šalta iš ryto. Eina šiukt. Vakar turėjau vieną kibimą ten. Per viršūnę tik bam. Žuvis kažkokia ir viskas. Pasėdėjau gal kokių 9. Nusispjau ir jau mėgauti. Tai va, dabar kažkur apie 8. Atsikelsiu, išgersiu arbatėlės, gal vėl užsimėsiu pabandyti iš ryto. Ir tiek žinių. Buvo kokia 5 atsikėlės. Tamsu. Tamsu eina tokia drėgmėje šaltis, nafik. Galvoju, nafik. Neverta keltis iš hamako. Tai va. Gal šiandien kažkokia geresnė diena bus, be lietaus. Ir va. Naktį buvo šalna. Visur viskas aptraukta leduku. Visi žolės, visi lapai, visi krūmai, viskas. Eina savo, jūs tik pažiūrėkite. Koks ruduo. Saulė kyla. Turim biškį rūko. Ant Nemuno. Gražus labai saulėtekis tikriausiai bus. Ir darom vienas geras siurprizas. Kad pakilo vanduo, kokį, 20, nesakyčiau, centimetrų, kokį, kiek čia, kokį 50 centimetrų, bats ir yra. Va. Aš dar vakar galėjau dar 2 laiptukus nusileisti, va ten, pukšt, ir atsistot prie to pagaliuko šakotinę savo. Na, ba, pamiršk. Plius, šiandien pradėjo plaukti žolės. Va. Plaukė jos paviršium. Ir va, ten plaukė.
kušys išsikabino ir dabar tabaluoja. Nafik čia. Nepasėdėsim, žodžiu. Tik užmeti, va, kas darosi. Bet labai gražus rytas. Tačiau jaučiu, kad nieko čia nebus žvejyba. Reiks pakuotis ir važiuoti namo. Nes žolės neša bele kaip. Bele kokiais kiekiais, tai nežinau. Nieko nepadarysi. Toks gyvenimas. Viską jau susikroviu. Kaip matot, bele kiek mantos. Bele kiek. Pusantros dienos žmogus pabuvo gamtoj. Gerai. Aišku, visokie žieminiai miegmaišiai ir panašiai daug užima. Kelimėlį kitą kartą didesnį pasiimsiu, kad ta didesnis kušys atrodytų. Nes iš šito biškelį buvo. Na taip, ant ribos. Nu ką, varysim namo. Apibendrinimas. Pirmą dieną pasisekė gan neblogai su žolėm. Nieks neplaukė, jokios žolės nemune. Leido pažvejoti normaliai. Vanduo buvo nukrytęs. Kas čia dar iš tokių pastebėjimų. Pasiteisino dvigubos kelnes. Vilnonės kojinės. Kitą kartą gal palapinę imsiu. Ne tenta su hamaku, čia vis tiek prie pat kranto labai kažkur nėra daug medžių. Tai sunku kažkaip įsitaisyti miegojimui. O palapinė ką, bele kur nuteški ir miegi. Tai vat, kas čia dar... Tai vat, nieko nepagavau absoliučiai, vienas kibimas tik buvo. Vakar vakare ant dziko. Nu ką. Nežinau ką. Gal čia ne dobė kokie, o tiesiog kažkaip sėklius. Nežinau, dėl ko čia taip yra. Bet yra kaip yra. Tai vat, ieškosiu kitų gal vietų. Ateinantis savaitgalį taip kažkur su dviračiais dabar važiuosim. Naujas meškerės kotas tikrai pasiteisinė, suveikė. Tikrai patenkintas 200%. Kas čia dar? Na... Dabar sekantį žvejybą gal nežinau, arba kažkur su spiningais išlėksim, arba kokius gal Kauno marios, nežinau. Arba į tą patį Nemaną, nežinau. Tai vat, nieko nepagavau, nežinau. Galit parašyti komentaruose savo teorijas, dėl ko čia taip yra, gal jūs patys kažkur žvejojat netoli Kauno Nemune, tai vat, ir parašykit, paskaitinėsiu. Ir nerašykit šūdo, nes ištrinsi iškart. Tai va tiek. Gerai. Ačiū žiūrėjusiems, kam patiko šis video ir apskritai mano kanalas. Tai nepamirškit užsiprenumeruoti ir susitiksim kitame video. Iki.